Tai laba diena visiems susirinkusiems. Labai džiugu matyti tokią pilną salę, bet iš tiesų to ir reikėjo tikėtis. Nes iš ties, kaip jau buvo minėta mugės atidarimo metu, šie metai pasaulio lietuvių metai. Ir tad neveltui šiandien mūsų knygų mugėje svečiuojasi šiaulietis, ne tik visoje Lietuvoje, tačiau ir pasaulyje garsus, leisiu savo pasakyti, akordeono virtuozas Martynas Levickis. Tad paplokime mūsų svečiui. Šiandien su Martynu pasikalbėsime apie muzikos kalbą, apie kultūrą ir apie tapatumą. Tad, Martynai, kaip jautiesi grįžęs į Šiaulius? Galbūt nuskambės kiek banaliai, bet jaučiuosi grįžęs namo, nors iš tikrųjų tos namus aplankau ne taip dažnai, dėl, aišku, suprantamo savo gyvenimo būdo, dėl pasirinktos profesijos. Nes ir savo paties tikruosiuose namuose lankausi ne taip jau ir dažnai. Tai iš tikrųjų jausmas yra geras, nors dar turėčiau prisipažinti, kad jau pradedu pamiršti kai kurias gatves ir save pagaunu, kad ko gero reikėtų dažniau apsilankyti šiame mieste, kurį iš tikrųjų laikau savo namais. Labai smagu. Iš ties yra žinoma, kad muzika susidomėjo dar vaikystėje. Tačiau labai įdomu, kaip susidomėjo akordeono muzika. Juk viename interviu ir pats esi minėjęs, kad akordeonas tai neva diedukų instrumentas. Ir iš ties aš ir pati pamenu savo senelį laikantį akordeoną, kai pati dar buvau maža. Ir tas muzikos instrumentas man pačiai atrodė labai keistai, toks didelis ir įdomus. Na, kodėl tave patraukė būtent akordeonas? Tai, ko gero, buvo likimo pirštas, nes dar labai ankstyvame amžiuje pradėjau rodyti susidomėjimą muziką. Ir tą susidomėjimą mano šeimyną pastebėjo labai greitai ir į tai sureagavo. Ir ganėtinai greitai namuose atsirado akordeonas, mažytis vaikiškas akordeonas, kurio aš pradėjau groti. Ir grojau tiesiog iš klausos. Jau daug kartų pasakojęs esu šitą istoriją. Tiesiog galbūt tai buvo tas toks daiktas, kuriuo aš galėjau save išreikšti. Aš grodavau lietuvių liaudės dainas ir šokius ir vaikščiodavau po mišką, kur mes turėjome sodybą ir tai būdavo mano tas geras laikas. Iš tikrųjų tai prisimenu su didžiu malonumu. Kodėl akordeonas liko mano gyvenime, tai čia įdomi diskusija galėtų būti, nes aišku, kad dėl sutiktų žmonių, kurie nuvedė pas kitus žmonės, kurie galėjo mane šiek tiek pamokyti, nes pradėjęs groti akordeonu, aš neturėjau mokyto gerus kelis metus ir būdamas 8, aš atsidūriau Šiaulių konservatorijos muzikos mokykloje, kur pradėjau mokytis kartu pas mokytoją Marytę Markevičienę ir tuomet supratau, kad aš nemoku groti tuo akordeonu ir tai mane labai nervino, nes visus tos metus aš grojau taip, kaip norėjau ir man atrodė, kad aš visai neblogai varau, bet pas mokytoją supratau, kad labai, labai blogai viskas yra ir teko porą metų iš tikrųjų persilaužti, kol aš pradėjau užsiminėti tiesiog namuose, nes tuos pirmuosius 2 metus lankiau mokyklą labai sąžiningai, buvau geras vaikas, bet nepasakyčiau, kad įdėjau labai daug nuo širdaus darbo besimokant. Po to lūžio, aišku, viskas pasikeitė. Na, o kuogi tave įkvėpė tavo pirmoji mokytoja ir ko iš jos pasisėmė pradėjęs mokytis? Na, čia reikėtų pasakyti, kad ne tik toji vienintelė mokytoja buvo svarbi mano gyvenime ir mano karjeroje. Aš labai džiaugiuosi, kad turėjau galimybę mokytis keliose mokyklose. Ir štai viena iš jų Juventos progimnazija, kurią lankiau vakar ir ten pristačiau savo išplėstinę muzikos pamoką. Ir dar kartą galėjau suprasti, kokia tai šauni iš tikrųjų mokykla ir kaip aš didžiuojasi, kad galėjau būti tos bendruomenės dalimi ir ten mokytis. Bet aišku, tai buvo mokykla, kuri dalinai formavo mano vertybės kaip to mažo Lietuvos piliečio, šiauliečio.
bet profesinį ugdymą vystė Šiaulių konservatorija, kurioje aš ir baigiau savo abitūrą. Tai aišku, kad mokytoja Marytė Markevičienė su manim dirbo 10 metų. Tai yra didžiulis laiko tarpas ir įtaka tam vaikui, kuris pradeda pas mokytoją 8 ir baigia 18, yra didžiulė. Ir profesinė prasme, aš tikrai esu labai jai dėkingas už tą įtaką. Puiku. Kaip ką tik minėjai, mokėsi net keliose mokyklose. Ir kaip manai, ką tai tau davė, tas mokymasis keliose skirtingose vietose? Iš tikrųjų galvočiau, kad toks dažnas kitimas mokyklų, nes aš pradėjau mokytis Tauragėje, ten, kur gimiau, nors laikau save šiauliečiu, bet gimiau ne Šiauliuose. Tai pirmas 2 klases baigiau ten. Tuomet dar 2 klases baigiau centro pradinėje mokykloje. Tuomet buvo Juventos, tuo metu vidurinė mokykla ir galiausiai Šiaulių konservatorija. Tai atrodytų toks dažnas kitimas mokyklų turėtų išmokyti žmogų prisitaikyti prie tų pokyčių. Nors iš tikrųjų manau, kad tai turėjo ir nemažai tokio, ne tai kad neigiamo atspalvio mano gyvenime, bet aš galbūt sunkiai įsivaizduodavau save pritampantį greitai tose bendruomenėse. Nors galbūt tai atrodė man kaip vaiko pasaulyje. Dabar aš visas mokyklas atsimenu su didžiausiu malonumu. Bet sakau, ta kaita turi tokių dvipusiškų prasmių gyvenime. Bet tuo pačiu aš išmokau iš tikrųjų prisitaikyti prie kaitos ir dabar mano gyvenime tos kaitos labai daug. Todėl man ir patinka keliauti, aš ir namus savo keičiu ganėtinai dažnai. Netgi Londone gyvendamas, kiek aš praleidau 6 metus studijuodamas ir gyvendamas Londone, tai per tuos 6 metus 8 kartus krausčiausi. Tai visiškas toksai ne tik kad studentiškas, bet jau, nežinau, ar galima taip išsireikšti, bet čigoniškas gyvenimas, kuris iš dalies man ir labai patinka, nes tas pokytis mane jaudina. Iš tikrųjų, negalėčiau gyventi vienoje, konkrečioje, konservatyvioje, niekada nekintančioje aplinkoje. Puiku. Ir toliau tęsiant tavo muzikinį kelią, tu nusprendei studijuoti užsienyje. Ir kaip kilo ta idėja? Ar visuomet svajoji apie studijas užsienyje, ar tai kilo ši mintis kažkaip spontaniškai? Kaip įvyko tas pasirinkimas? Kodėl ne Lietuvoje? Todėl, kad keli žmonės patarė taip, iš tikrųjų. Ir prieš tai sakydamas neveltų ir pagalvojau, nes mes labai dažnai galvojam, diskutuojam, šnekam apie migraciją, apie jaunų žmonių išvykimą, ko gero Šiauliams tai ypatingai yra aktualu. Bet būtent tie patyrę profesionalus, pedagogai, tame tarpe beje Marytės Markevičienės nėra, patarė, jog man reikėtų studijuoti užsienyje. Tai tuo metu atrodė kaip tiesiog numesta idėja, paleista į orą, man buvo galbūt, nežinau, 15-16 metų ir aš per daug apie tai negalvojau. Juolab, kad visą laiką tas zenito taškas buvo Vilnius, Lietuvos muzikos ir teatro akademija ir visą laiką planavau vykti ten. Tačiau tų kelių žmonių pastumėtas, o tame tarpe buvo ir mano auklėtoja iš Juventos progimnazijos, kuri buvo mano anglų kalbos mokytoja, sako, tau reikia pabandyti paieškoti, kur tu galėtum studijuoti užsienyje. Ir aš pradėjau ieškoti, kur aš galėčiau studijuoti užsienyje, o vietų, kur iš tikrųjų taip profesionaliai, aukštame lygyje studijuoti klasikinį akordeoną, apskritai pasaulyje nėra labai daug. Yra labai neblogas universitetas Vokietijoje, galima tai daryti Paryžiuje. Ir į mano akis kažkaip krito Londono Karališkoji akademija, kuri, aišku, yra viena iš prestižiškiausių įstaigų. Ir aš sugalvojau, kad ten aš norėčiau pabandyti bent jau įstoti.
kai atsiverčiau jau informaciją, paaiškėjo, kad stojimas beveik jau baigėsi. Tai viskas vyko labai taip kulverščiais, bet iš tikrųjų prisiprašiau, kad manęs dar išklausytų. Ir 2 savaičių laikotarpį aš išvykau į Londoną ir ten pagrojau stojamuosiuose egzaminuose. Ir po gero mėnesio paaiškėjo, kad aš įstojau. Tuomet buvo didžiulis klausimas, ką daryti dabar, kai jau tarsi tavo tą norą patvirtina, akademija tave priima, sutinka mokyti, ugdyti ir tobulinti, o tu neturi iš tikrųjų jokių finansinių išgalių tai daryti. Tai vėlgi, šiaip Šiauliai yra nerealus miestas dėl to, kad jie labai sergėja savo jaunuosius talentus. Tai ne tik savo pavyzdžių, bet labai daugybę pavyzdžių galiu matyti, kaip jaunieji menininkai, besiruošintis tapti menininkais, yra iš tikrųjų čia labai mylimi ir palaikomi. Tai yra didžiulė šito miesto vertybė. Tai aišku pasisekė ir man, nes tuo metu aš jau grojau ir naujo akordeonu, kuris aišku, kad buvo labai svarbus tiltas. Ne tik dalyvauti konkursuose, bet ir groti tuose stojamuosiuose egzaminuose Londone. Bet jau įstojus, tai aišku, reikėjo finansavimo ir tą finansavimą tuo metu, nors ir laikinai, bet pradžiai skyrė tuo metinis Baltic Vairo vadovas Dirk Cvik. Ir tokiu būdu aš jame ir iškeliavau ten ir pradėjau savo studijas. Na, o dabar pasvarstykime, kaip manai, kaip tau būtų sekėsi, jeigu galbūt, na, vis dėlto būtum likęs čia, būtum įstojęs į Vilnių, kaip manai, ar tavo muzikinis kelias ir karjera būtų nuėjusi panašų kelią kaip dabar, ar vis dėlto būtų tam tikros galimybės užkirstos? Ar užsienis atvėrė galimybių daugiau, ar... Žinot, čia labai pavojingą klausimą uždavėt man. Taip. Ir labai daug atsakomybės reikalaujantis atsakymas čia laukia. Todėl, kad 100% galiu pasakyti, kad nieko nekeiščiau šitame sprendime dėl studijavimo Londone. Ir nors pradžia buvo sunki, nieks nesako, kad kažkur kitur jį būtų lengvesnė. Ko gero Vilniuje lygiai taip pat būtų savi rūpesčiai ir sunkumai ir su jais reikėtų dorotis. Tai gyvenime mes todėl ir tampame suaugusiais, ko gero, kad mokinamės ir išmokstame su tais rūpesčiais ir sunkumais bent jau didžiąją dalimi jų susidoroti. Tai iš tikrųjų, jeigu ne Londonas, sunkiai įsivaizduoju save. Tai buvo miestas, kuris davė man labai daug kaip asmenybei ir kaip profesionalui. Ir abejoju, kad nors trečdalį to būčiau gavęs Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje. Deja, bet taip. Kas studijuojant Londone tau paliko patį didžiausią įspūdį? Su kokiais iššūkiais teko susidurti? Kaip jau teisi studijuodamas ten? Na, žinot, aš baigiau mokyklą taip neblogai. Vakar man sakė Juventos progimnazijoje, kad aš labai gerai mokiausi, bet man taip netrodo. Aš mokiausi taip beveik gerai. Aišku, nemažai laiko užimdavo muzikavimas, tai čia galbūt būdavo atleidžiama dėl to, arba bent jau aš savo dabar atleidžiu dėl to. Tai pirmiausia, kas man tikrai buvo sunku, tai kalbėjimas ir komunikacija ir įsiliejimas į tenykščią bendruomenę. Ir neveltui aš matau labai daug lietuvaičių, kurie atvyksta į Jungtinę karalystę ir jie būrėsi į lietuvių bendruomenės ir tai yra visiškai pateisinama dėl to, kad pirmiausia visus jie viena kalba. Ir nebūtinai tai reiškia, kad jie nemoka kalbėti angliškai, bet jie galbūt nemoka savęs išreikšti pilnai kaip asmenybės anglų kalboje. Tai aišku, kad su ta problema ir aš susidūriau iš karto. Ir aš, mano pasirinkimas, ne sąmoningas, o gero pasąmoningas pasirinkimas buvo nekalbėti. Iš tikrųjų, aš kalbėjau paskaitose tik tiek, kiek reikia, kai manęs paklausdavo. Nei daugiau, nei mažiau. Nes aš buvau šiek tiek, kaip pasakyti, gėdėjausi savo anglų kalbos. Ir tai nereiškia, kad ji buvo bloga, bet reikėjo pereiti per save ir išmokti, na, tenykščio bendravimo subtilybių visų pirma, ne žodžių, ne gramatikos, bet kaip tai yra daroma. Tai
gerus metus, pusantrų tai užtruko ir tuomet labai daug kas pasikeitė. Tai nežinau, ar čia kalba nulėmė tai, ar tiesiog, kad pripranti prie naujo miesto, kuris, aišku, yra didžiulis, jį reikia suvokti, ypatingai atvykus iš Šiaulių, tai labai didžiulis kontrastas pasijaučia. Ir aišku, profesiniai iššūkiai pirmieji metai man buvo be galo sunkus. Štai čia net prieš užlipant į sceną viena Šiaulių kolegijos dėstytoja mane pakalbino. Sako, tu kažkada sakei, kad pirmaisiais studijų metais tau reikėjo vos ne viską iš naujo išmokti Londone. Tai čia nereikėtų suvokti tai tiesiogiai, kad viskas, ką aš mokiausi čia Šiauliuose, iš karto nusibraukė, tai neegzistuoja, viską čia visi mokytojai darė blogai ir dabar jau mane tikrai išmokins Londone. Ne, tai yra kitas lygmuo, tai yra kitas žingsnelis aukštyn, kuriame reikalavimai yra visai kiti. Ir neveltui pusę metų, pirmųjų studijų metų laiku, pusę metų, aš grojau vieną garsą. Mokinomės jo kontrolę. Pradžia, garso pradžia ir garso pabaiga. Tai įsivaizduokit, pusę metų tik tuo užsiminėti ir net kūrinio normaliai nesugebėti sugroti, net nebepasitikėti savimi, kad tu jį gali sugroti. Dėl to, kad tu pradėjai kvestionuoti kiekvieną natą. Tai tas dekonstravimas, manau, buvo labai naudingas. Visų pirma tam, kad per daug neužriesti nosies ir matyti, kas yra aplinkui, išmokti girdėti žmonės aplinkui, juos vertinti ir iš jų mokytis. O antra, tai dėl to, kad įvyko tikrai svarbus patobulėjimas mano kaip muzikanto kelyje. Minėjai ne vieną iššūkį, su kuriuo tau teko susidurti, tai ir be abejo ir dažnas mokyklų keitimas ir visiškai nauja aplinka Londone. Ir kaip manai, kas tau padėjo susidoroti su tais iššūkiais, kas tau padėjo juos įveikti, ar tai tavo asmeninės savybės ar kiti dalykai? Aš manau, kad asmeninės savybės tikrai daug lemia tame, ne tik mano atveju, bet apskritai. Kiekvieno žmogaus istorija daug ką nulėmė tai, ką jis turi viduj. Arba neturi. Nes visi kažko turim, o kažko neturim. Tai uždėčiau čia žvaigždutę ir sau. Nors buvo tokių momentų, kai aš galvojau, kad tikrai nebebūsiu muzikantu ir galbūt tai yra per sunku, galbūt man trūksta talento. Bet tai praėjo. Ir džiaugiuosi, kad praėjo. Ir džiaugiuosi, kad aš praėjau tai. Jaučiuosi nuo to turtingesnis kaip asmo ir kaip profesionalas. Be abejonės artimųjų palaikymas ir visą laiką aš jutau ir savo mamą ir tetą, kurios beje čia irgi sėdi šiandieną, savo užnugaryje ir tokį 100% besąlygišką palaikymą, kad ir kas benutiktų. Tai aišku, kad aplinka yra be galo svarbi. Ir profesinė aplinka taipogi. Aš turėjau nuostabų profesorių, kuris visą laiką sakė, kad labai gerai, viskas, it's coming. Ir tas it's coming jau galiausiai man tapo kažkuriuo metu kaip keiksmažodis, nes ką tai reiškia? Tuoj jau tu tai pasieksi, jau tuoj. Ir tas pusę metų jau tuoj ir dar ne? Tai kada? Tai aišku, kad natūraliai kyla tokie jau vos neisteriniai klausimai, bet šiaip gyvenimo visoji laiko juosta čia tik pusę metų. O ar tu pats prisimeni savo pirmąjį koncertą užsienyje? Aš prisimenu savo pirmąjį konkursą užsienyje. Reikėtų pabrėžti tai, kad iki 13 metų aš net jokioj Latvijoje nebuvau lankęsis. Ir staiga sukanka tas 13 metų ir kartu su keletu kitų konservatorijos moksleivių mes išvykstame į konkursą Italijoje, vidurio Italijoje esančiam regione Abruzzo, miestelis pavadinimu Moro Doro, auksinis grūdas lietuviškai išvertus. Ir ten vyksta ganėtinai aukšto lygio konkursas, kuris nėra tik tai akordeonistų konkursas, ten daugiau kaip muzikos konkursas. Ir vienoje iš kategorijų rungėsi akordeonistai. Tai buvo mano pirmasis pasirodymas tenai kažkur, tai viršukalniai bažnyčioje vykusiame konkurse, kuris buvo iš tikrųjų sėkmingas, aš juo džiaugiuosi.
Na, o kaip dabar jautiesi grodamas didžiausiose užsienio scenose? Visaip. Kadangi tai yra mano gyvenimas, tai nėra, tai nėra tokie pavieniai įvykiai. Aišku, kad reikėtų pasakyti, kad aš dar tikrai nesu grojęs nei Carnegie Hall, nei Amsterdamo Concertgebouw, yra tų salių, nei Vienos filharmonijoje ar kitose salėse, yra tų salių, dievaži, kiek daug, kuriuose aš dar nesu grojęs ir kiek dar daug reikia pasiekti, kad jos atkreiptų į tave kaip akordeonistą dėmesį. Tai, bet kadangi koncertuoju labai daug tarptautinių lygmenių, tai norisi pasakyti, oi, čia rutina. Nu, toks gyvenimas, savotiška rutina. Ir tie skrydžiai, kas savaitiniai, ir kelionės, ir tie koncertai tampa įprastų dalykų. Bet kiekvienas iš jų yra skirtingas. Net ir toje pačioje salėje, jeigu čia vyktų koncertas dabar, ir po kelių valandų vyktų antras, jis nebūtų toks pat. O jeigu jis būtų toks pat, tai būtų taip nuobodu iš tikrųjų, kaip muzikantų ir kaip publikai, taipogi, manau. O galbūt prisimeni kokį nors nuotykį įvykusi tavo koncerto metu? Kažką netikėto? Na, tų nuotykių yra buvę įvairiausių. Esu nekartą interviu minėjęs, kad esu užmygęs užkulsyje. Tai yra gėdinga mano patirtis Amerikoje, tik atskridus. Tai aš turėjau tą poskrydžio, nežinau kaip lietuviškai vadinasi, jet lag nuvargimą. Ir aš užmigau ant tiesios paprastos medinės kėdės. Tai net nebuvo toks minkštas fotelis kaip čia šioje scenoje. Tai buvo labai kieta kėdė ir aš ant jos nulūžau. Ir mane pažadino garso inžinierius, kuris sako, purto mane už pečių, tau jau reikia į sceną. Ir aš net nesuprantu, kur aš esu, kurioj šaly, kas aš esu galų gale, ką čia man reikia daryti. Ir po pusę minutės galbūt ateina suvokimas, kad čia jau skamba, jau mano kūrinys skamba scenoje, kur aš turėčiau groti. Tai nebuvo mano solinis koncertas, tai buvo su kitais muzikantais pasirodymas ir aš nebuvau pagrindinis to koncerto akcentas, aktas. Tai išsisuko jie ir be manęs, bet iš tikrųjų tai yra ta gėdinga istorija. Kaip manai, ar muzika naikina tapatybę, ar vis tik ne? Toks pamąstymui klausimas. Muzika, galbūt kaip ir kiekvienas profesionalus menas, reikalauja tam tikrų normatyvų įvykdymo. Tai manau, kad natūralu, jog tam tikra prasme tą tapatybę bent jau kažkaip apšlifuoja muzika, tikrai taip. Bet tuo pačiu, kaip jau ir kalbėjau, kad kiekvienas koncertas nebūna toks pat ir netgi du keli akordeonistai negali būti tokie pat, kaip ir mes visi kaip žmonės esame skirtingi. Tai taip pat ir muzika reikalauja tos tapatybės. Neveltui studijuojant, labai daug klausimų keldavome analizės metu, interpretacijos klasės metu, kiek atlikėjas gali sau leisti interpretuoti muzikos kūrinį. Ir kiek jis turi nuožmiai sekti, kas yra parašyta, o kiek jis turi dadėti nuo savęs, nuo dūšios. Tai vat, kiek tu iš savęs gali įdėti į tai, gerbdamas kompoziciją ir visas nuorodas joje, čia ir atsiskleidžia, manau, ta tapatybė, kuri yra ypatingai svarbi muzikoje. O ar galėtum pasakyti, ką tau pačiam labiau patinka groti, ar klasikinę muziką, ar šiuolaikinius kūrinius? O aš norėčiau jūsų paklausti, kaip jums atrodo, pavyzdžiui? Čia reikėtų, net nežinau, kaip atsakyti šitą jūsų klausimą. Man dažnai norisi paklausti savo klausytojo, ką jis galvoja apie tai, nes
ko gero, apsilankius vienam ar kitam mano koncerte gali susidaryti labai skirtinga nuomonė ir skirtingas įspūdis. Yra netgi buvęs toks atvejis, kai iš vieno mano koncerto, kuris vyko mano organizuojamo festivalio Vilniuje metu, išėjo žmonės ir sakė, kad čia tokia muzika tik apsirūkius galima klausyti. Tai bet tuo pačiu buvo žmonių, kurie sakė, kad atėjo į mano koncertą arenoje, kurie dažniausiai jau būna tie, sakykime, nes yra, manau, kad ir čia šiame tarpe žmonių, kurie sako, oi, ne, aš į arenas, tai tikrai neinu tenai, garsas blogas ir ten popsas skamba ir taip toliau ir bla bla bla. Bet tikrai ne. Ir tą garsą galima padaryti gražų arenoje, jeigu tu dirbi su profesionaliais žmonėmis. Aišku, kad tai nebus tas garsas, kuris skambės Wigmore Hall salėje Londono centre. Nebus tas garsas ir toks, kuris skambėtų kažkur Turgaus halėje. Tikrai ne. Tai su atitinkama aparatūra ir žmonėmis, kurie gali tą aparatūrą valdyti, tą garsą galima sukurti tikrai pakankamai gražų. Va, bet tuomet yra repertuaro klausimas, tai nuo ko jūs ir pradėjote. Aš į jį atsakyti nesugebu. Ko gero, tai dar ir byloja apie tai, kad aš savęs ieškau, bet iš tikrųjų, jeigu jūs manęs paklaustumėt, kuo aš save laikau, tai aš save laikau klasikiniu muzikantu. Bet galbūt su tokiu noru ir ambicija neturėti didelių bortų, sienų, neleidžiančių man groti vieną ar kitą žanrą. Jeigu taip reikėtų išrinkti tą vieną, vienintelį žanrą, kurį aš noriu groti, man būtų sunku, bet jeigu aš turėčiau išrinkti tą žanrą, kurio aš nelabai noriu groti arba neturiu gebėjimo, girdėjimo vidinio, tai būtų džiazas. Va tas vienintelis žanras, prie kurio man prisiliesti, būtų sunkiau. Bet iš tikrųjų, save laikau klasikiniu muzikantu, mėgstančiu eksperimentuoti. Na, o dabar šiek tiek grįžkime prie emigracijos temos. Kadangi pats labai daug keliauji, kokia tavo nuomonė apie emigraciją? Ar tai yra labai didžiulė visuomenės problema, kaip daugelis įsivaizduojame, ar na, tavo nuomonė yra šiek tiek kitokia? Mano nuomonė yra kardinaliai kitokia. Ir aš manau, kad jaunas žmogus turi keliauti, turi pažinti, turi mokintis, turi matyti, kas vyksta aplinkui. Likti čia, vardan to, kad likti, būtų klaida. Bet likti čia, jeigu tu nori būti čia, yra sveikintina. Todėl kartais mane nervina toks klausimas, kurį adresuoja žmonės man, o kodėl tu grįžai? Tai jis nėra teisingas jokiomis prasmėmis, nes pirmiausia, mes renkamės vienus ar kitus sprendimus, nes vidus sako kažką, ar ne? Tai aš norėjau grįžti. Ir aišku, galbūt buvo kažkokių lydimų aplinkybių, kodėl. Londone, pavyzdžiui, labai brangu gyventi. Tu gali labai džiaugtis tuo miestu, bet tavo namai bus 3 kvadratinių metrų pločio. Tai jeigu norisi daugiau erdvės, galima rinktis kažkur gyventi, kitur. O jeigu tu matai tokias galimybės Lietuvoje, tai puiku. Juolab, kad man tenka daug keliauti, tai aš savotiškai pateisinu tą savo norą, ką kalbėjau apie kaitą ir pažinimą pasaulio, aš pateisinu keliaudamas. O bendraja prasme, ar jaunimas turėtų emigruoti? Nu, aš tikrai negaliu pasakyti, dabar visi emigruokit. Tai irgi būtų labai neteisinga sakyti. Bet aš manau, kad jeigu mes vertintume bendrai švietimo sistemą Lietuvoje ir ką jaunas žmogus gali gauti. Aišku, aš tikrai nuo to esu atitolęs ir nesu ekspertas, tai nepriimkite to kaip juodai balto. Bet manau, kad studijos ir mokymasis, arba bent jau dalinai stažavimasis, Erasmus išbandymas užsienyje yra siektina 100%. Na ir iš tiesų turi daugybę koncertų tiek užsienyje, tiek Lietuvoje. O kada pats būni namuose ir koks tavo laisvalaikis? Būnu namuose. Iš tikrųjų, manau, kad pusę savo gyvenimo laiko aš būnu namuose. Tai yra visai nemažai. Ir aš stengiuosi pasimėgauti tuo buvimu namuose. Karts nuo karto rengiu vakarienės, į jas pakviečiu draugus. Tai iš tikrųjų yra tokia svarbi laisvalaikio dalis, bet tai nevyksta labai dažnai ir nesu aš jau toks didis ten virėjas kepėjas. Bet karts nuo karto man pramuša, taip liaudiškai sakykim.
Apie laisvalaikį kalbant, man labai patinka vairuoti, man patinka automobiliai, tai tikrai nemaža laisvalaikio dalis yra ir tai. Ir truputėlį patinka pameistrauti, galbūt reikėtų tai vadinti kaip dizaino užsiėmimas, nes karts nuo karto konstruoju šviestuvus arba medžio šiokius tokius gaminius. Tai yra ta veikla, kur, nes dažnai žmonės iš karto klauso, kodėl, tai yra ta veikla, kur niekas manęs negali vertinti. Ir aš pats savęs net negaliu vertinti ir negaliu savo sakyti, kad čia aš privalau padaryti atitinkamų lygmenių. Nu, neišėjo, gali mesti šiukšlių dėžę. Aišku, kad ambicija yra padaryti kuo geriau ir kad jeigu tai yra praktiškas daiktas, jis turi veikti. Bet tai yra ta veikla, kurioje aš galiu atsipalaiduoti nevertindamas savęs ir nekritikuodamas. Na, o kokie tavo patys mėgstamiausi galbūt muzikos atlikėjai, jeigu tu galėtum išskirti tokius? Kas tavo didžiausi autoritetai? Jeigu iš akordeono pasaulio, tai yra keletas vardų atlikėjų ir pedagogų. Tarp jų mano buvęs dėstytojas Iñaki Alberdi, ispanų kilmės akordeonistas, pas kurį taipogi studijavau po Londoną. Italų akordeonistas Claudio Iacomucci, tikrai didžiulė žvaigždė. Na, jeigu žvelgti dar truputėlį atgal, tai ko gero dabar jau nebėra toks aktyvus atlikėjas, labiau pedagogas profesorius Friedrich Lips, su kuriuo taipogi teko dirbti studijų Londone metu, nes jis buvo vizituojantis profesorius. O šiaip iš muzikantų, tai man galbūt trys vardai dabar, keturi vardai iškyla mano mintyse. Tai yra dirigentas Theodor Kurenzis, pianistas ir dirigentas Daniel Barenboim, smuikininkė Patricija Kopačinskaja ir smuikininkas Maksim Vengerov. Na, o dabar kreipiuosi į publiką. Galbūt norite kažko paklausti? Jeigu klausimų nėra, tuomet turiu paskutinį klausimą. Tikriausiai daugelis girdėjome apie naujausią Martyno Levickio koncertinį turą. Tai kviečiu jį pakomentuoti šiek tiek. Taip, tai koncertinė programa pavadinimu Cinema ir pirmą kartą, ko gero, savo gyvenime aš leidžiuosi į kino filmų muziką. Ir tikrai yra tekę groti tai vieną, tai kitą melodiją ar aranžuotę iš kino filmų, bet visos programos niekada nebuvau sudaręs. Tai šiemet labai džiaugiuosi tokia galimybė, kad galime pakviesti norinčius išgirsti tai visose šalies arenose. Tame tarp ir Šiauliuose gruodžio 20 dieną vyks koncertas ir jis bus pirmasis turo koncertas, šviežias, toks su daugiausia jaudulio. Labai džiaugiuosi, kad programa yra labai įvairialypė ir aišku, kad ji liečia tos populiariausius filmus ir populiariausias melodijas ir tikrai čia nepabijojau, sakykim, nežinau, kaip čia įvardinti, įtikti publikai. Na, kad iš tikrųjų bent jau 90% tos muzikos, ką girdės auditorija, bus, ai, žinau šitą melodiją. Tikrai turėtų būti ta reakcija. Kuo dar labai ypatingas šis projektas, kad scenoje bus gyvas orkestras, aišku, kaip visada, tai yra mano paties įkurtas jaunųjų stygininkų ansamblis Mikroorkestra. Labai džiaugiuosi su jais koncertuodamas jau nuo 2015 metų. Mes keliaujam į Kiniją, į Koreją, į Šveicariją, į Vokietiją, į Italiją, kur tik norim. Ir tuo pačiu ir Lietuvoje labai dažnai rengiame bendrus projektus. Bet tai nėra ta ypatingoji detalė, nors čia aišku be galo ypatinga ir aš labai džiaugiuosi tokia prabanga koncertuoti su savo suburtais atlikėjais, kuriuos pažįstu ir asmeniškai ir jie yra man kaip šeima. Bet ta ypatingoji detalė yra ta, kad tam, kad sukurti kinematografišką garsą, ne vaizdą, bet garsą, bus koncerto metu naudojama gyva elektronika, kas galbūt
jums didžiai dalį iš karto kelia atmetimo reakciją, bet tai iš tikrųjų yra tas efektas, sukuriantis tą tikro filmo garsą. Ir tai bus pirmas kartas man pačiam, išbandant save tokioje rolėje muzikuoti kartu su elektronine muzika. Ir manau, kad tai bus labai gražus koncertas. Aišku, nu, aš kalbu apie savo koncertą ir sakau, bus labai gražus koncertas, bet aš ko gero stebiu labiau tai iš šalies ir vertinu tą programą taip. Na, manau, kad ne viena iš mūsų tai tikrai suintrigavo ir galbūt tikrai ne vienas asmuo ir sudalyvaus jūsų koncerte. Na, o dabar iš tiesų tikriausiai daugelis iš mūsų neįsivaizduojame Martyno be savo instrumento. Tad turiu labai džiugę žinę. Martynas ir čia turi akordeoną ir jį čia turi ne veltui. Tad ir pakviesime Martyną atlikti keletą kūrinių. O prieš tai kelios minutės pertrauka pasiruošimui.